Sveiki, mano vardas Ugnius Savickas, sveikinuosi su jumis verslo tribūnoje, kur čia turime nuolat verslo pokalbius. Labas Mindaugai. Sveiki. Pristatau Mindaugą. Mindaugas Rauba, Bitė Group CTO. Taip, jeigu teisingai sutrumpinau, o šiaip iš esmės... Lietuviškai galima pasakyti, kad technologijų direktorius. Technologijų vadovas, technologijų direktorius. Turbūt pareigos sufleruoja, kad kalbėsim šį kartą ne apie krepšinį, o apie technologijas. Mindaugai, tiek aš savo klientų aplinkoj, tiek matyti ir viešoje erdvėje, visur labai daug girdim. Debesyje, infrastruktūra, dar čia pakalbėjom besiruošdami ir įvairiausių ten kibernetinių reikalų. Apskritai visas šitas laukas. Kas vyksta su juo rinkoje? Nes taip lyg sakoma, kad jeigu tu ten nebūsi, tai tavęs gal iš vis nebeliks, kaip neatsilikt, kaip ten suspėti viską. Tai taip padarykim, kad tokią apžvalgą apie tendencijas, turbūt kaštai, nes kartu girdim debesyje, bet lygiai taip pat girdim ten visokiausios trūkumai, gamyba, plokštės. Praskleiskim šiek tiek šitą užkulisių užuolaidą. Jo, tai juokavot, kad ne apie krepšinį, bet gal nuo krepšinio reikia pradėti. Pavyzdžiui, tokį faktą sužinau, kad dabar krepšinėje yra aktyviai naudojamas dirbtinis intelektas, analizuoti judesius ir derinius ir netgi parinkinėti sekančią kombinaciją. Tai, o grįžtant prie debesijos rinkos, tai nežinau, kiek žmonės mes dirbtinį intelektą girdim kasdieną. Nuo ryto praktiškai iki vakaro, ypač tie, kurie dirba technologijose. Bet ne visi susieja, kad dirbtinis intelektas, jis sukasi debesyje arba duomenų centruose. Taip. Ir dabar ta paklausa yra išaugusi 10%. Vėlgi yra labai skirtingų matavimų, nuo 30 iki 70% šiais metais augo tiek įvairių komponentų, ne tik kalbam apie Nvidia ar AMD ar ne vaizdo plokštės, liaudiškai tariant, ne? Nes pasirodo, kad dirbtinis intelektas skaičiuoja savo ten tuos sekančius žodžius, vaizdus ir taip toliau, jam labai tinka būtent vaizdo apdorojimo plokštės. Tai čia, aišku, lyderis yra Nvidia, AMD labai stiprus žaidėjas, bet tačiau yra ir visa grandinė komponentų, kurie reikalingi tiem skaičiavimam atlikti. Ir čia jau kalbame vėlgi apie RAM, arba operatyviąją atmintį, kalbame apie diską, tuos greituosius diskus, SSD diskai, brangsta taip pat rinkoje. Ir visi čia ir politikai, net Europos Sąjunga turi ten finansavimo projektų, duomenų centram, žodžiu, visi dabar stato duomenų centrus. Žinom, kad Amazon įkūrėjas, Bezosas stato, Facebookas stato, Zuckerbergas stato, Muskas be abejo vienas garsiausių pareiškėjų, ką jis ten kur ir kaip stato, ir net Oracle, Larry Ellisonas stato. Dabar visiems reikia tokio ne tik jachtos, bet ir savo didžiulio duomenų centro. Tuo pačiu žinome, kad dirbtinis intelektas dar nėra pelningas toms įmonėms, kurias jis sukūrė, nes labai daug investuoja ir labai daug duoda nemokamai naudotis. 98%, čia tokias pasižiūrėjus skaičių, ChatGPT appso userių yra nemokami vartotojai. Tai be abejo, kad taip nebus amžinai, bet kad žmonėms leisti suprasti, kaip čia veikia, kuo čia gali tau padėti ir suprasti ir priprasti be abejo, tai yra kol kas paprastam žmogui labai prieinama. Įmonėms be abejo tai kainuoja viskas, tai ir procesinimo kaštai ir būtent dirbtinio intelekto kaštai yra. Ir čia tas vartojimas, kai didžiai populiacijos daliai duodi nemokamai, jis yra didžiulis, ir auga didžiuliais tempais. Vėlgi, žiūrėjau čia keletą duomenų, liktais pernai Gemini vartojimas augo apie 60% per metus. Tai esant tokiem augimam, ta ir paklausa panašiai įvairių komponentų auga. Jau nekalbu aš apie tas vaizdo plokštės. Ir kai yra limituota gamyba, tai natūraliai, kad kainos dėja išaugo ne 60%, kainos išaugo kartais. Ir jau iki šiol serveriai, ar ne, kas sukasi IT rinkoje, žino, kad serveriai kainuoja 1000. Kartais 10 000.
Ne, tas vienas serveris. Tau dažniausiai ne vieno reikia. Tau reikia vien dėl to patikimumo, ar ne, tau reikia kelių, bent kelių. Tai dabar padauginkim tas sumas iš 3. Tai fizinį serverį įsigyti dabar šiandien yra labai brangu ir debesijos kaštai taip pat auga. Jie neauga taip greitai kaip įrangos kaštai, nes yra ilgalaikės sutartys su klientais ir taip toliau, tačiau jie auga ir turi potencialo kitais metais augti, dar šiais, dar daug metų, bet daug mėnesių liko iki metų galo, augti labai smarkiai. Šitaip girdint tai, ką sakot, ne, toks intensyvumas, augimas, kaštai auga, bet tuo pačiu girdžiu versluose, kalbant apie tai, kaip tam tikrą neišvengiamybę, kaip nežinau, netgi gal pavadinti norisi tokia, gal klystu, tokia lyg ir strateginė higiena, bet iš kitos pusės retkarčiais dar ir būna. Na tai, žiūrėkit, IT skyrius, jūs ten ir susitvarkykit. Ar jau tai tampa kažkiek tai verslų, nežinau, strateginio lygio klausimų, ar tai visgi dar yra, užtikrinkim direktyvą, ten koks nors cyber security, NIS 2, ten kažkas, tai IT, prašom, eikit ten padarykit ir viskas. Kaip verslas į tai reaguoja? Vėlgi, koks jūsų verslas, bet šiandien turbūt neskaitmeninio verslo tiesiog nėra, todėl kad yra bent jau kortelių skaitytuvas. Tai jeigu turit, pavyzdžiui, fizinės lokacijas, tai yra kortelių skaitytuvas. Kortelių skaitytuvą reikia interneto, ne? Taip. Jis sukasi kažkur, bankas turi ten tuos serverius, duomenų centrus, cloudus. Tai jau jums turėtų rūpėti, ar jūsų skaitytuvas skaitys visą laiką, ar jis neveiks, pavyzdžiui, 1 valandą per dieną. Ar jis neveiks 1 valandą per metus, ar jis gal visada veiks. Tai čia tas bazinis lygis, bet šiaip tai jau, Lietuva tokia auganti ekonomika ir iš tikrųjų mes ne šiaip savo augam. Verslai labai, labai, labai stipriai žiūri į savo operacinius kaštus ir dažnai tų kaštų valdymai pasitinka būtent naujus technologinius, skaitmeninius sprendimus, produktus. Ir ar tai būtų, dabar turim netgi tą naftos krizę. Tai čia vėlgi, jeigu tu neskaičiuoji kažkokių degalų sąnaudų, tai tu potencialiai prarandi arba bent jau esi nekonkurencingas su tuo, kuris skaičiuoja. Jeigu tu neturi real time tų suvartojimo duomenų kainos išraišką, tu negali tiksliai reaguoti į rinką, tu galbūt per daug pakelsi kainą, galbūt per mažai pakelsi kainą ir čia tu praloši tam, kuris tai daro greitai, efektyviai ir patikimai, nepertraukiamai. Taip. Gerai, aš suprantu dalį, kai neveikia. Tarkim. Labai subanalinsiu, bet tuo pačiu, kad klausytojui būtų galbūt iliustracija. Suprantu, jeigu atėjo klientas kažką pirko, neveikia atsiskaitimo ten terminalas, nes ten kažkas gal lokali problema. Bet yra tokios temos, kaip gal nesinori čia lysti į cyber security visokiausius atvejus, bet iš tiesų yra ten kažkur tai debesijoje guli ten mano galbūt klientų ten duomenys, perku kaip paslaugą, ten jeigu jau idealiai norėčiau apsisaugoti, ten kaštai nemaži, gal paprasčiau tiesiog susimoku už incidentą, jeigu toks įvyks, o jeigu neįvyks, tai aš, kaip čia sakyt, naviguoju, tom biški rizikos ir tų kaštų kažkokiam tokiam kompromise, žinai. Ar iš tikrųjų verslas jau diskutuoja ir kalba, ar verslo galvose, jūs kai dirbat su klientais, ar jau girdit, kad adekvačiai reaguoja verslai į tas perspektyvas, į ką reikia investuoti ir kam reikia ruoštis, ar dar čia vis tiek jausmas, kad toks, dar čia reikia tikinėti iš peties? Aš manau, čia nėra vienareikšmiško atsakymo. Tai yra ir verslų, kurie labai tai kreipia dėmesį, ir yra verslų, kurie galbūt turi, didelių lūkesčių, bet už nedideliais kaštais ir galvoja, kad
Tai yra kaip automobilis ar ne, tai jeigu aš automobilį nusipirkau, tai jisai visada važiuoja, bet jeigu aš turiu taksi įmonę, tai žinau, kad automobiliui reikia ir tepalus pakeisti, bus kažkokių gedimų. Taip. Ir aš jau skaičiuojasi, kiek čia man tų automobilių galbūt ant mano viso parko pakaitinių reikia. Ir tai vat to tokio, kad tu man duodi, tai čia visą laiką, visus metus, kaip kosminė raketa, viskas veiks, viskas bus puikiai ir ten elektrą ignitis visada pagamins, patieks. Tai dėja tai yra, tas wishful thinking, tai yra naivus požiūris. Ir vėlgi tai nėra automobilis. Supraskite, mes čia kartu, dažniausiai, jeigu tai yra didesnė įmonė, mes kartu turime sprendimą, mes esame partneriai. Tai mes turime labai atvirai susidėlioti, kurios dalys yra, tos aukštesnio patikimumo, kurios žemesnio, kurios svarbiausios, kurios ir taip susidėlioti tą tokį efektyvų sprendimą, tiek kaštų prasme, tiek patikimumo prasme. Ir čia mes galime įtraukti tiek bitės cloudą, ar ne, galime kartu prijungti ir didžiuosius, pavyzdžiui, Google, Amazon ir turėti tokį hybridinį variantą. Ir, tiesiog, paprasčiausiai čia, Lietuvoje, tai visų pirma yra dar kaštai mažesni negu Google ir atstumas ir ragelis čia pat ir tas komunikacija, dar dažniausiai ta pačia kalba, tai yra visai kitas reikalas, sakyčiau. Bet vėlgi, globalų žaidėjų turim tokių klientų, kurie turi ir kitose šalyse ir gamybą ar prekybą, kažkokius nutolusius ofisus ar gamyklas ir čia mes galim tokį padaryti hybridą, kuris, iš tikrųjų veiktų patikimai, turi būti gerai sukonstruotas ir aš manau, bitės grupė tokia, tai bitė Lietuva yra įmonė, bet bitės grupė, kuriai priklauso ir GO3, ir TV3, ir satelitinės televizijos, ir tuo pačiu dar Latvijoje turime fiksuotą tinklą, tai mes sugebame šitoj grupiai surinkti tokią komandą, kuri tikrai kiekvieną dieną dirba su labai labai daug ir sudėtingų sistemų ir infrastruktūrinių sprendimų. Kalbant apie, čia tokie klausantis užneša į tokias, ką ir pasakėt, labai įdomu. Viena vertus, sakom, globalų žaidėjai, gali būti globalūs cloudai, bet lygiai taip pat tai neša su savimi riziką, tam tikrą, nes galbūt tas globalus žaidėjas gali jungiklį išjungti ir, galbūt ir ne, aš čia nenoriu prisifilosofuoti, tai ką jūs ir sakot, ta hybridinis formatas, kad galbūt yra kažkas lokaliai, kažkas globaliai, gali būti sprendimas, nes kodėl taip galvoju, kad grėsmių tai jų atrodytų nemažės. Ir jeigu dabar klauso mūsų, kas truputį svarstytų, gerai, girdžiu, čia cloudas, gal čia kažko nedadarėm, kaip įvardinti, kokius reikalavimus reikėtų turėti klientui arba įmoniai dabar galvojant apie kažkokį sprendimą, arba į ką labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį, kokias galimybės dabar galiu turėti, kad taip sakyčiau, padarau šitą, padarau tą ir aš daugmaž esu tam artimiausiam horizontui pasiruošęs. Tai pradėkim gal nuo tos fizinės lokacijos, kiek man jų reikia. Labai dažna klaida, kurią klientas padaro, tai viską pasistato savo vienam kambariukė. Nors tas kambariukas ten su dubliuotais generatoriais, 2 elektros įvadais, vis tiek kažkas nutinka. Lietus užlyja, pavyzdžiui. Lietus dažniausiai nėra problema. Supratau. Okay. Bet esu matęs ir tokių problemų. Apsemė kokį serveriną. Jeigu ten Rusija yra pliusai bidus. Pavyzdžiui, švedai turi Rusiuose, nes nuo karo laikų reiškia saugo nuo bombų, bet Rusija yra tada rizika vandens. Tai čia yra pliusai minusai. Bet pagrindinės dažniausias sutrikimai tai būna linijos, tai kažkas nukasa optikas ir elektros kažkokie arba tiesiog dažniausiai blogas paruošimas. Mes plečiame savo cloudą ir, pavyzdžiui, įmonė turi private cloudą, plečia ir kažkas tai tenai prijungia neteisingai serveriais, turi vieną elektrą ir kažkas nutinka. Tai kai jau dėsim 2 lokacijose, tai vis tiek bus 2 laidai automatiškai. Taip, teisingai. Testai
irgi privalomas dalykas, monitoringas, labai svarbus dalykas, tai tie tokie technologinės praktikos, čia ne pirkėjui galbūt, bet arba jo IT skyriui, arba tiesiog pasikliauti bitės architektais, tai pereiti per tuos stepsus, susižiūrėti, kad viskas to, kaip lakūnas, kai ateina, susižiūri visus mygtukus, ar tikrai viskas taip. Tai šitą aš pastebiu dažnai praleidžia tiek klientas, tiek kažkokie konsultantai daro, kai ruošia sprendimus, tai va, tų tokių atrodo galbūt smulkmena, bet iš tikrųjų tai kaip ir lėktuvė, ten kažkur tai vienas laidelis gali tau privesti prie katastrofos. Kitas dalykas, jeigu labai daug naujų, ne startup tipo įmonių per daug pasikliauja didžiaisiais žaidėjais. Sako, gerai, tai man čia per pasaulį, čia va, dabar aš čia gal Lietuvoje startuoju, bet čia jeigu ten Singapūrė pasileisiu, tai ten irgi yra, tai artimiausi centrai čia yra arba Frankfurte, dar gali būti Varšuvoje, ne? Vėlgi yra linijos ir Bitė yra vienas iš tų tiekėjų interneto, net dedikuotų linijų iki tų duomenų centrų. Čia atkreipim dėmesį, kad jeigu tikrai perkas ar yra buvę, kad iš 3 linijų perkasi vietų metu 2 Lenkijoje, nes statė daug autostradų, mes turime jau tik tai vieną, ne iš 3. Tai veikia, bet jau tas duomenų prasiuntimo talpa, pralaidumas smarkiai sumažėja. Kas tuo metu atsitinka? Jeigu jūs ten kažkokius video duomenis analizuot, labai didelius failus siunčiate, viskas. Ne krepšinio varžybas, tas pačios, čia minėjom. Analizuojam žaidėjus dabar ir mes čia pompuojam visą tą video, ne tenai. Tai gyvai reikia čia pat. Gyvai didelis formatas, nėra didelių suspaudimo galimybių, ne čia vietoj, tai vos ne tą žalią turinį pompuojam, ten čia kažkas kažkur truputį sumažėjo, mums pradeda striginėti, viskas veikti lėčiau, mes nebesekam rungtynių. Tai čia labai gerai veikia tokia, kai tu, pavyzdžiui, pusę per pusę, arba atvirkščiai, ten neturi tą backupą, vadinkime, ne? O čia turi pagrindinius taškus. Tai ir tokių, bet jeigu taip paprastai žiūrint, tai jeigu man nesu tokio aukšto patikimumo reikalaujantis verslas, tai paprasčiausiai yra čia ateiti susitarti ir ko nedaro didėjai, tai jie nedaro viso parengimo, to viso architektūrinio sprendimo, diegimo. Jie sako, jūs kreipkitės į mūsų partnerius ir ten tada turi 3 šalis. Juos, partnerius ir viskas iš vienų rankų. Tai aš manau, kad tas lokalus sprendimas paprastesnio patikimo yra iš vis no-braineris, o kai turim tą aukštesnį, tai vis tiek jis tampa neišvengiamas reikalingas. Taip. Dar tokia savokos mane priverčiate kartais pasiruošti daugiau, tai teko atrasti stretched cloud arba stretched cluster. Taip. Paaiškinkim klausytojams ir žiūrovams, kas tas yra. Aš čia turbūt, nežinau kiek žiūrovų, pirmą kartą girdi šitą terminą. Gali būti visokių. Tai yra toks dar geras terminas redundancija, tai nereikalinga 2-3 vieta, arba georedundancy, tai reiškia, kad turime per kelias lokacijas. Tai va čia stretched clusteris yra toks terminas, bitėje veikia apie VMware technologijos pagrindu, kuris tau įgalina tą 2-3 vietą, turėti be jokių sutrikimų. Tai reiškia, kad jeigu duomenų centras visiškai išsijungs, sudegs, ar lietus užpils, ar ten, kas jam be atsitiktų, ar ne? Tai beveik realių laikų ta sistema lieka veikti. Tai per kelias lokacijas. Dažnai būdavo, kad aš čia turiu ir čia turiu. Bet jeigu šitas blogai, tai yra tam tikras laikas, kol ten tie duomenys viskas pasikelia kitoje vietoje ir tai, tarkim, užtrunka pusvalandį. Tai arba valandą. Kartais, jeigu labai daug duomenų, gali ir ilgiau ištrukti. Tai čia vėl reikia skaičiuoti. Tai šituo atveju čia viskas sinchronizuota ir tai veikia kaip sakant, abi vietos vienu metu. Tai leidžia šitą technologiją pasiekti. Be abejo, tai yra papildoma kaina, papildomi kaštai, nes reikia ir turėti resurso. Jis nebūtinai turi būti 100%, vėlgi galima prioritizuoti.
bet ir pats tas sprendimas jis kainuoja, kad tai visą veiktų. Tai kainuoja, bet tai, jau suteikia tokį visišką komfortą. Vis tiek reikia patestuoti, ar gerai viskas sujungti. Čia aš taip kartuosiu šitą ir viskas gerai. Ir visada pasiklauskite, jeigu sako veikia, tai susitarkim, padarykim testą. Būna tokių klientų, nedarykit testo, nes man reikia atveikti, aš ten nenoriu žiūrėti, aš neturiu resursų. Aš suprantu, bet tada nepykit, kai kažkas tai bus nepračekinta, ir kažkokiu turėsit, gal ne visai sustos, bet šokį nesklandumą. Tai. Labai smalsu, Mindaugai klausantis, galvoju, kad klientai kreipiasi į jūs ir jums reikia, kaip pasakyti, kilstelėt tą svarbos lygį. Tai man labiau suprantama. Ar yra buvę tokiu atveju, kad atėjo klientas, sako, žiūrėkit, Mindaugai, man reikia va to, bet jūs sakot, žiūrėk, bet tavo verslas yra štai toks ir toks, gal tau šito ir šito nereikia, nes iš tiesų čia, kaip sakot, ar tai perteklinės resursas, pertekliniai dalykai, nes čia kartu susiję turbūt ne tik tai, kad pasirinkti čia kaip iš meniu punkto, čia kartu suvokt, verslo modelį, duomenų ten jautrumą, greičio jautrumą, ten, nežinau, tų kopijų, ten skaičių ir panašiai. Aš čia kaip humanitaras bandau vis tiek suprasti tais tokiais buitinio gyvenimo atvejais versle ir galbūt yra kažkas tai, kur sako, žiūrėk, va tau tokia architektūra. Tai be abejo, taip labai dažnai nutinka, todėl kad, retas klientas, kuris klausia vieno tiekėjo. Okay. Tai mes kažkaip jau žinom, kad kai mes dirbam rinkoje, tai turim pasiūlyti tą tokį optimaliausią variantą, kuris užtikrins ir tai, ko reikia verslui, tačiau nebus išpūsti kaštai. Kartais nutinka kai kuriuose institucijose. Tai be abejo, tai yra dažnas atvejis, kai mes siūlom. Kitas dalykas, mes turim platų partnerių tinklą ir technologijų tą sumuštinį, kaip čia pavadinti. Tai mes dažniausiai stengiamės, kad nepasidaryti kažkokio tenai zoologijos sodo, tai turėti tą labai aišku apibrėžtą, kokiam technologijom mes dirbam. Okay. Kartais klientas sako, man reikia tokios technologijos, tada mes sakom, žiūrėk, čia viskas, žinok, dar geriau, tik pigiau. Būna ir taip. Tai ne visada, ne kiekvienas, aišku, klientas turbūt pasirenka mus, bet nemažai jau pasirinko šiais metais, tai aš tikiu, kad ateinantis likutis metų ir kiti metai bus mums labai sėkmingi. Norisi taip gal tokį labai paprastą klausimą užklausti, kaip ir pradėjom. Tų tiekėjų yra nemažai, yra globalių, matyti yra ir vietinių. Taip labai banaliai paklausiu. Kodėl bitė? Kodėl jūs kreiptis? Kodėl Mindaugui skambinti? Bitė arčiau kliento, toks buvo šūkis mūsų kažkada. Okay. Tai iš tikrųjų labai dinamiška komanda. Tai reiškia, kad galite, nėra labai tokius ilgų sudėtingų procedūrų. Kartais, pavyzdžiui, parašius į Oracle, tu laukia atsakymą 3 savaitės į vieną klausimą. Aš kaip klientas, ne Oracle, tai aš tiek laukiu. Tai pas mus taip nėra. Mums viskas vyksta daug greičiau. Jeigu reikia kažkokio, kaip sakėm, architektūrinio sprendimo padėliojimo, pasikalbėjimo, konsultacijos, vėlgi, mes greitai surasime žmogų, kuris tą žino ir atvesime, kaip sakant, su jumis pasikalbėti, pasidėlioti. Tai vienas, čia pirmas, ar ne? Antras, mes šitą verslą, cloud, debesijos verslą pradėjom pakankamai neseniai. Tai iš lokalių žaidėjų mes toks kaip ir šviežiausias, bet tuo pačiu labai gerai žinomas senas well established brandas ir įmonė ir didžiulė grupė Baltijos šalyse. Tai nors pakankamai šviežias, tai mes čia, dar, kaip sakant, tas cloudas net neskaičiuoja ten kokių 6 metų, čia yra antrojo iteracija, kuri iš vis šviežia, tai yra keli metai. Tai ir tuo pačiu tu turi tokį patikimą rimtą verslą su
dinamiškai žmonėmis. Tai man atrodo, tas toks miksas yra, na, žiauriai geras dalykas. Ir čia turbūt gal aš taip, ką pagaunu arba kas taip lieka pokalbėje, turbūt dar tas gebėjimas, galimybė derinti, kaip ir sakėt, biški yra local dalykų, ten, kur reikia, turim global dalykus ir tam tikrų atvejų, ar teisingai suprantu, kad tam tikrų atvejų, jeigu suprojektuosim man tokią architektūrą, kad aš turiu dalį jūsų debesijos, dalį ten, nežinau, to paties minėto kokio Oracle debesijos. Pavyzdžiui. Tai tada man nebereikės su Oracle ginčytis arba kontaktuoti, tai padarysit jau jūs, kaip mano tiekėjas. Taip, galimas ir tas variantas, o galimas ir kitas. Čia labai vėlgi nuo kliento dydžio priklauso. Kiti sako, ne, mes čia tiesiai. Tai ir taip galima padaryti. Taip. Dar jeigu irgi biški klausytoją suorientuokime, kokio dydžio įmoniai jau laikas ir kas yra tas dydžio parametras. Ar dydis darbuotojų skaičium, ar dydis, nežinau, pajamom, ar dydis gal yra iš tiesų kokių duomenų, srautų, ar ten, o gal yra industrijos, kurios, sakytumėt dabar, žiūrėk, dabar šiaip jautriausios šiandien dienai, ten tokios. Kad irgi, jeigu aš esu, labai banalu, ne, bet tark, aš esu, pasijuoksit, gerai, kirpyklos savininkas. Taip. Man susirūpint ar ne? Neturiu klientų duomenų, turiu vieną kortelių skaitytuvą, toks, sakykim. Tai suprantu, kad yra visai kas kita, jeigu jau aš esu finansinių operacijų įmonė, kur operacijų sukasi. Kiti sertifikatai, kiti patikimumo reikalavimai. Žiausiai, jeigu jūs esate nedidelės kirpyklos savininkas, mini tinkliuko vienos, jūs jau perkate tą paslaugą iš galutinę. Taip, galutinė. Tai jums infrastruktūros paslaugos kaip atskirai pirkti nereikia, nes to rūpinasi tuo. Bitė čia jums gali, pavyzdžiui, parduoti tą ofiso internetą su visa security paslaugų paketą ir viskas. Ir jums architektūros mes nebraižysim. Jeigu jūs jau ten, nežinau, per visą Lietuvą ten 30 kirpyklų ir ten kažkokias pas jūs vidinės custom gal sistemos yra, čia jau galima galvoti, ne, jums pavyzdžiui tiesiog hostingo tokį dedicated data centrą, nestretched, nes, sutriks, tai, kaip sakant, vis tiek nukirpsim per tą laiką. Taip, teisingai. Va. Ir vėlgi, o čia paminėt finansinės institucijas, ten kredito įmonės, arba dar gal rimčiau kažkokių tai appsų, kur ten real-time mokėjimai vyksta. Tai čia yra jau visiškai dar atskira kategorija, kur dažniausiai jam reiks jau ten visko ir tam tikrų sertifikatų ir priklauso nuo kokia ta institucija, tai gali tekti netgi savo tą data centrą turėti. Tai ten, yra labai, apie kariuomenę aš iš vis nešneku, bet mūsų santykiai su kariuomenė labai geri. Supratau, čia tas irgi svarbu. O dar tada gal prie to paties toks apie tas pačias įvairiausias direktyvas prakalbom, NIS 2 ir įvairios ten cyberiai. Suprantu, kad dalis ateina pagal įmonių dydį, ten iš pradžių didesniems taiko, paskui matyt vis tiek palies turbūt didžiąją dalį verslų. Ar čia jau suklusę, verslai jau reaguoja, jau tvarkosi, irgi iš jūsų? Tai yra įmonių tiesiog sąrašas, kurios turi atitikti, tai be abejo, kad jos atitinka. Mes referuojame, kad tai yra gerosios praktikos, kaip tą daryti, kad mūsų pardavėjai visada patars, ar jūs esat sąraše, nesat, ir jeigu net nesat, shortlistas, ką kreiptis. Tai galit pasinaudoti ES nesukurtom gerosiom saugumo praktikom, kas lemia ir tiekėjų peržiūras, ten įvairias cyber security praktikas, firewallus ir taip toliau. Ir tas, nežinau, kiek tas, kaip pasakyti, yra to reguliavimo pliusai, minusai. Vienas iš didžiųjų minusų, kurį aš matau, tai, kad tą reguliavimą valstybės narės, modifikuoja. Jeigu tu, pavyzdžiui,
čia vėl atsiranda pliusas tokiam kaip mes, su lokaliu sprendimu, tai mūsų sprendimas gali būti pritaikytas Lietuvos NIS 2 reguliavimui. Google galimai, aš netikrinau, galimai gal pritaikytas, gal ne, bet iš esmės tam tikriem globaliem žaidėjim, jie sakys, gerai, mes čia Prancūziją, Vokietiją prisitaikom, gal Lenkija dar, o ten visi kiti, tai ten ne mūsų prioritetas. Okay. Tai to gali tekti laukti, arba iš vis negali nebūti, tai ten yra taip. Tai vat, čia ir yra vat, tas grožis, kai mes patys esam po NIS 2 reguliavimą ir atitinkam, tai mes gerai suprantam, kaip tai veikia. Jo, tai reiškia. Jo. Supratau. Čia vat tokį turėdavo vienas bičiulis tokį pasakymą, sako, kai su kokiu klientu pradedu, sako, tiksliau su pardavėju pradedu kalbėti, sako, pirmas mano klausimas būna, ar tu pats vartoji tai, ką pardavinėjai, ar naudoji, ar ten paslauga, ar produktas. Na, tai čia šiuo atveju, kaip sakot, jeigu esu jau reguliuojamas NIS 2, tai matyt, kad išmanau, ką patarti ir klientui, kuris papuola į tą sąrašą. Tai čia labai gera tema, nes ne tik apie NIS 2, bet ir apie debesiją. Kai mes padarėm antrą iteraciją, tai aišku, kad pasistatėm, suinvestavom ir kitų klientus. Bet sako, tai kur jūsų čia tos sistemos? Tai pradžioj, tai tiek tai yra laikas, kaštai migruoti, bet šiandien tai jau tikrai labai nemaža dalis bitės sistemų būtent sukasi tuose pačiuose duomenų centruose, tos pačios technologijos. Tai aišku, tai yra telekomunikacijos, mes turim labai didelių sistemų, tai ne viską reikia mums sukti ten ant VMware cloudo, bet tai, ką galima, tai ten ir dedam. Super, čia man atrodo irgi svarbus, kaip čia, svarbus aspektas ir tuo pačiu tas tokio pasitikėjimo kūrimas, nes jeigu jau sakytum, mūsų tai ten žino kitur, bet čia tai labai geras, tai tokio sukuria. Ne tik pasitikėjimo, tai vien spaudimas technologiniai komandai, ar ne, jeigu kažkokia vidinė sistema, net ne klientam, neveikia, tai jis čia darbuotojai pikti vaikšto. Tai jau tas patikimumo lygis natūraliai ir produkte auga, kai toks rimtas verslas, kaip mes jį naudojam patys savo, ne? Tai tada sužinom planybės, galbūt savo spragas kažkokias, visi verslai turi kažkokių tai, spragų, kurias pastoviai taiso. Tai mes daug greičiau tas spragas galime užsitaisyti ir tą kokybę pastoviai kelti. Tai tas toks nuolatinis tos kokybės gerinimas yra mums labai svarbus ir tai padeda mums viduje tą padaryti greičiau. Gerai, palėtėm architektūrą, infrastruktūrą, patikimumas ten ar stretched, ar local, ar global. Kokių dar galiu norėti arba turėčiau norėti paslaugų tam aplinkui visą šitą dalį, kad sakyčiau, kaip kalbėjom, iš to meniu checklisto, kaip pilotas atsisėdau į kabiną, taip ir čia sakyčiau, dar šitų dalykų reikia nepamiršti. Aš pastebiu, kad žmonės labai internetu pasitikė. Tu atvedėm vieną kabelį, tai jau ofisas, tai jau viskas čia call centras koks nors, kad ir vieno žmogaus. Ir tenai siuntimas, kažkokių prekių ar kažką. Žodžiu, visas biznis ant vieno kabelio. Taip. Ir tų ofisų mes turime daugybę, 10 000 tų ofisų, kiek ten Lietuvo įmonė, aš dabar neatsimenu, keliasdešimt tūkstančių. Atrodo, gal ne kiekviena turi ofisą, dalis turi virtuvėlės. Tai net ir virtuvėlė aš visada rekomenduoju. Turit vieną interneto tiekėją, pasimkite ir kitą. Tai kainuoja ten 20 eurų tas, tas paprasčiausias. Jeigu jums ten su VPN, taip toliau 100 prasideda, bet iš esmės, net jeigu turite verslą virtuvėliai, tai tas sako gerai, aš hotspotą. Jeigu jau ofisiukas, pavyzdžiui, 10 žmonių, tai tu hotspotą kiekvienas tenai, iš telefono gali būti sudėtinga, tai tą papildomą internetą turėti, pavyzdžiui, 5G ir dar prie kabelio, ar atvirkščiai, ar 2 tiekėjų 5G, tikrai neskauda, tikrai daug nekainuoja. Tas pats galioja ir su dideliam įmonėm, kur ne tik ofisai, gamybinės vietos, kažkokie sandėliai. Aš visada rekomenduoju tą backupinę liniją arba antrą liniją, protingais kaštais, galbūt mažesnio pralaidumo turėti, nes
turėsit jūs per 6 šalis, per 6 duomenų centrus visas savo sistemas, bet visi jūsų taškai bus sujungti vieną liniją, tai jei nutrūkus tiesiog nieko nebematysit, kas vyksta. Tai klientai gal pasieks tai, bet jau vidiniai žmonės nebe. Tai va šitą aš dažnai pastebiu, kad mes pametam. Tai tas interneto dubliavimas yra labai svarbus. Na, dabar yra ir satelitinio nesprendimų ir tas visas dar tik labiau plečias. Aišku, satelitiniai kol kas yra labai brangus šiaip, bet po biškį, manau, taip irgi atsiras kaip sprendimas. Mindaugai, prabėgo laikas žaibiškai. Man norisi tokį reziumę padaryti, kad iš tiesų tas lokalumas ir greitis pasiekti reikalingų žmonės tampa tokia prabanga ir tokia labai labai svarbių pranašumų, kai kažkas nutinka. Žinoma, niekam nelinkim, kad nutiktų, bet čia gali būti labai didelis pranašumas, kai galiu kelt ragelį, paskambinti, išsispręsti klausimą, o ne kabot eilėje, ar ten iš viso su robotu bendraut, kuris ten klišėmis atsakinėja ir galbūt situacijos iš vis nėra tokios aprašytos tam chatbotui situacijos ir jis neturi tokios formuluotės. Aš irgi dariau taip primint, kad labai sparčiai tie chatbotai ar netgi dabar yra ir balso botai, tai jie tobulėja ir bitė čia irgi aktyviai dirba su tuo, kad klientų ir tą digital patirtį, čia jau kalbam ne apie infrastruktūrą šiandien, tai aš tikiu, mes šie metai pas mus tokie dirbtinio intelekto metai, bet mes vėl žiūrim, kad tas nebūtų klišinis, nišinis. Tai tikiu, kad tai veiks, tam reikia laiko. Bet šiandien infrastruktūra yra tokia sudėtinga, kad tie visi botai, jie daugiau tam kasdieniniam galutiniam paslaugom. Ir čia labai teisingai pataikėt, kad tas to eksperto, aš net nesakyčiau žmogaus, o eksperto pasiekiamumas, kuris valdo visą bitės grupės cloudą, tai yra didžiulis pranašumas lyginant su tolimųjų šalių sprendimais. Taip. Man atrodo, mes dar neišsiėmėm visų temų ir jeigu bus daugiau pokalbių, tai aš kviečiu jūs sekti, nes technologijos yra, nežinau, netgi nei čia prabanga, nei čia yra būtinybė, mažiausiai, koks žodis čia turbūt tiktų, o būtent saugios, į priekį, išdedikuotos, išdėliotos, teisingai suprojektuotos, teisingos architektūros technologijos gali būti apskritai išgyvenimo sąlyga. Konkurenciniai kovoj, tokioj intensyvioj kibernetinių pavojų aplinkoj. Tai, čia turbūt norisi tik tai pridėti. Jeigu kyla klausimų, Mindaugas Rauba, Bitė Group technologijų vadovas. Ačiū Mindaugai už pokalbį. Ačiū. Ačiū žiūrovams, aš Ugnius Savickas, susitikime kitose verslo tribūnos pokalbiuose.